Gerbėjai Jėzui Kristui, mėly Karmelitų kanalo prenumeratoriai ir svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos rytmetinę maldą, kuri vyks trečiadienį kovo 17 dieną. Viešpatie, atverk mano lūpas. Ir aš tave šlovinsiu. Gerbėjai Dievo Tėvas, Sūnus, Šventąjį Dvasią. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus už mūsų gundytų ir kentėjusių. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus už mūsų gundytų ir kentėjusių. Ateikite džiaugsmingai viešpačių gėduokim, šaukime iš džiaugsmų mūsų išganimo uolai. Dėkodami eikime į jo artumą, džiaugsmingai traukime šlovinimų giesmės. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus už mūsų gundytų ir kentėjusių. Juk viešpatį Dievas, galingas karalius. Visus dievus jisai valdo, jo rankoje visa žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso, jo yra jūra, jisai ją sukūrė ir sausumą padaryta jo rankom. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusių. Ateikite jo pagarbinti ir pulkime knipsti, klaupkimės prieš viešpatį mūsų kūrėją. Juk jis mūsų dievas, mes tauta, kurioje jisai gano, kaimenė, kurioje jisai veda. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mūsų gundytų ir kentėjusių. O kad išgirstume šiandien, kai jis byloja, nebūkite kietaširdžiai kaip prie Meribos, kaip dykumoje Masos dieną, gundė mane ten jūsų senoliai, jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mūsų gundytų ir kentėjusių. Per 40 metų atgrasytoji karta man buvo, tariau. Tai žmonės, kurių širdis paklydo, mano keliu jie negerbė, todėl aš už šį prisiekiau, jie nežengs į mano atilsio šalį. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mūsų gundytų ir kentėjusių. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mūsų gundytų ir kentėjusių. Įsivė saulę Kristau jau, sklaidykis sielos sutemas. Šias adorybė te sugrįž, nes žemė diena gražinė. Laimingą laiką dovanok, širdims suteikia atgailą, tai jas maldoj panyrusias gerumas tavo perkeičia. Padėk atgailaujančiam, iškes visus nepriteklius, kad tavo didžio dovano kaltybių naštą lengvina. Diena tavo iš tai arti, atgyja visą tavyje, ir mes šią dieną džiaugiamės, malonėm grįždami per ją. Trejybė gailestingai pasaulis visą šlovina, maloniai atnaujinti, jei naują giesmę giedame. Amen. Mano širdis ištikima, o Dieve, mano širdis atsidavus. Mano širdis ištikima, o Dieve, mano širdis atsidavus. Mano širdis ištikima, o Dieve, mano širdis atsidavus. Gėduosiu tave, pašlovinsiu giesmę, pabūski širdie manoji. Pabūskite lyra ir arfa. Aš pažadinsiu aušą. Tautose tau viešpatį dėkosiu, visur gėdosiu, tau šlovinimo giesmės. Juk tavo gerumas aukštesnis už dangų, o ištikimybė debesis siekia. Parodyk aukštį dangvį savo didybę, tiesa žimba tavo garbėje visai žemėj. Savo dešinę gelbėk, mane išklausykį, išlaisink savo mylimuosius. Dievas kalbėjo savo šventovei. Džiaugdamasis padalysius šechemą ir atmatuosius sukotus slėnį. Man priklauso Gileadas ir Manasas, Efraimas galvos mano šalmas, Judas mano skeptras. Moabas bus man praustuvė, Edomui savo apavamėsiu, Filistija girdės mano pergalės šauksmą. Kas įves mane į tą įtvirtintą miestą? Kas nuvės mane į Edoną? Argi Dieve atmetė mus iš tikrųjų su mūsų kariais? Dieve nebežyvoji? Išgelbėk tu mus nuo priešo. Nė žmogus padėti nieko negali. Su Dievu mes būsime narsuoliai. Sutryps jis mūsų engėjus. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžia dabar visados per amžius. Amen. Mano širdis ištikima, o Dieve, mano širdis atsidavus. Viešpats aprengė mane išganimo ir teisumo drabužiais. Viešpats aprengė mane išganimo ir teisumo drabužiais. Iš viso širdies džiaugiuosi viešpačiu, džiūgauju, Dievu savoju.
nes jis mane aprengė išganimo drabužiais ir teisumo skraiste apsupo. Kaip jaunikį vainikų besipuošinti, lyg nuotaka verniais padabinta. Nes kaip žemė savo atžalas išaugina, kaip sodas suželdina savasias sėklas. Taip viešpas Dievas suželdins teisumą ir šlovę visų tautų akivaizdoje. Dėl Ziono aš netylėsiu, dėl Jeruzalės nenurimsiu. Kol kaip aušras iš vis jos teisumas ir jos pergalė suliepsnos tarsi deglas. Iš vis tuomet tautos tavo teisumą, visi karaliai tavo ješlovė. Tu būsi naujų vardų pavadinta, kuri pats viešpat tau išrinko. Ir būsi pošni karūna viešpatės rankoje, karališka diadema dešinėje savo dievo. Tavęs daugiau nebevadins paliktaja, jo tavo šalies nusilptaja. Tau sakys, jį mano žavumas, o tavo šalį vadins ištekėjusią. Nes tavimi žavisi viešpats, už jo tavo šalis yra ištekėjus. Kaip tuoktusi su mergele vaikinas, taip susitoks su tavimi statytojas tavasis. Kaip džiaugiasi nuotaka jaunikis, taip tavimi džiaugsis tavasis dievas. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Viešpats aprengė mane išganimo ir teisumo drabužiais. Šlovinsiu savo Dievą, kolei gyvensiu. Šlovinsiu savo Dievą, kolei gyvensiu. Šlovink viešpatį mano sielą. Šlovinsiu viešpatį, kolei gyvensiu. Gėdosiu šlovinimo giesmę savo Dievui, kol gyvas būsiu. Nepasitikėkite didžiūnais, mirtingaisiais, kurie išgelbėti negali. Kai dvasia juos apleidžia, jie sugrįžta į dulkes, tą dieną žuvo visos jų svajonės. Laimingas ieškantis pagalbos pas Jokūbo Dievą, viešpatėje savo Dieve turintis viltį. Nes jisai sukūrė dangų ir žemę, jūrą ir visą kas visatoj. Amžiai savo pažado laikos gino teises nuskriaustųjų. Alkaniems parūpina duonos. Viešpats kalinius išvaduoja, viešpats atveria akis akliesiems. Viešpats pakelia gyvenimo palaužtuosius, viešpats myli teisiuosius. Viešpats ateivius saugo, globoja našlaitį ir našlę, bet supainioja nedorėlių kelią. Viešpats viešpataus per amžius, tavo dievas per visas kartas Zionė. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Šlovinsiu savo Dievą, kolei gyvensiu. Viešpats savo Dievas išsirinko iš visų žemės tautų tave, būti jo branginamoji tauta, nes viešpats mylėjo jūs ir laikėsi priesaikos, kurią jis buvo davęs savo protėviams. Viešpats išvedė jūs galingą ranką ir atpirko tave iš vergijos bei faraono namų nagų, Egipto karaliaus rankos. Todėl žinok, kad viešpats tavo dievas yra dievas, ištikimas dievas, kuris ištikimai laikosi sandoros su įmylinčiais ir vykdančiais jo įsakymus, lygi tūkstantosios kartos. Jis mane išgelbės nuo medžiotojo kilpos. Jis mane išgelbės nuo medžiotojo kilpos. Ir kalbų apgaulingų. Nuo medžiotojo kilpos. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Jis mane išgelbės nuo medžiotojo kilpos. Kas mano žodžių klauso ir mane atsiuntusi tiki, tas turi amžinai gyvenimą, sako viešpats. Kas mano žodžių klauso ir mane atsiuntusi tiki, tas turi amžinai gyvenimą, sako viešpats. Šlovė viešpačių Izraelio Dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė jai išvadavimą. Jis pažadino gelbėtoją mums galingą, savo tarną Dovido namuose. Kaip nuo senų senovės buvo skelbęs savo šventųjų pranašų lūpomis. Jog mūsų išgelbės nuo priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tuo jis rodo mūsų protėviams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandorą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduoti mums iš priešų rankos, be baimės jam tarnauti. Šventumu ir teisumu jo akivaizdoj per visą savo gyvenimą. O tu vaikeli būsi vadinamas aukščiausiojo pranašu,
nes esi pirmą viešpatės veidą jam kelią nutiesti. Tu mokysi jo žmonės pažinti išganimą, iš nuodėmio atleidimo. Dėl širdingiausio mūsų Dievo gailestingumo, mūsų aplankė šviesa iš aukštybių. Kad apšviestų tūnančius tamsoje ir mirties unksmėje, kad mūsų žingsnius pakreiptų į ramybės kelią. Gerbė Dievo Tėvą ir Sūnų, šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Kas mano žodžių klauso ir mane atsiuntus įtiki, tas turi amžinai gyvenimą, sako viešpas. Dievas Tėvas šventosios dvasios veikimu grįnina mūsų širdis bei stiprina juos jas meilę. Dėkokime jam ir su giliu pasitikėjimu prašykime jo. Duok mums viešpatie savo šventąją dvasę. Duok mums viešpatie savo šventąją dvasę. Mokyk mūsų viešpatie visuomet dėkingai iš tavo rankų priimti gerybės ir kantriai pakelti blogybės. Duok mums viešpatie savo šventąją dvasę. Padėk mums vadovautis meilę ne tik svarbiose reikaluose, bet ir kasdienėme gyvenime. Duok mums viešpatie savo šventąją dvasę. Skatink mus atsisakyti to, kas nereikalinga, kad galėtume padėti skurstantiems mūsų broliams ir seserims. Duok mums viešpatie savo šventąją dvasę. Leisk mums savo kūne nešioti Kristus mirtį, kad per jo kūną mums teiki naują gyvenimą. Duok mums viešpatie savo šventąją dvasę. Trumpai atsilai išsakykime savo asmenės prašymus ir maldavimus Dievui. Duok mums viešpatie savo šventąją dvasę, Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienis mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltės, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mums sugundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Dieve, tu teisėsiams atlyginai ir atgalaujantiems dovanoji, būk gailestingas mums, kurie pripažįstame tau nusidėję ir maldavimą kalčių atleidimo, prašom ir mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo Sūnų, kuris būdama Dievas su tavimi šventąja dvasia, gyvena ir viešpatauja per amžius. Viešpats mus te palaimina, te saugo nuo visokio blogio ir te naveda amžinai gyvenimą. Amen. Dėkojams jiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.